blogą valdžią išrinka tie žmonės, kurie nedalyvauja rinkimuose. Prezidentas Rolandas Paksas. Prezidente, už ką jūs ketinate balsuoti rinkimuose ir kaip jūs argumentuojate savo sprendimą? Balsuosiu už Valdemarą Tomaševskį ir tai jokia naujiena, aš visą laiką už jį balsuoju. Aš su juo dirbau ir vyriausybėje, ir Europos parlamente. Mano supratimu, šiandien labiausiai reikia bendražmogiškų vertybių. Padorumas, atsakingumas, šeimos puoselėjimas, galų gale krikščioniškos, katalikiškos vertybės, žodžio laikymas. Tai va tokios bendražmogiškos vertybės, jos sutelpa Valdemaro Tomaševskio asmenį ir aš manau, kad šiandien kaip niekad reikia žmonių, kurie patyrė, nepasidavė, atsilaikė prieš tas globalizacijos madų atplaišas Lietuvoje